Ne, tai užtarkim. Tai tas tolimas yra apie 5. Prieš idėjai negalim užtarkti. Tai priešis kamulį. Jeigu kas nors norit, kad parodėt, kaip pasišaukti. Tai kažkur kur čia ir spėliau, nes jis jau ką padarys. Jeigu žinai, kad jis darys pilką, tai tuomet varyti. Kai varijuoji, aišku, spėlioji ir žaidė su žaidėjo psichologija. Tai tarkime, gal kad jis laikų vidurį yra tarpas, o paskui šokų darbą ir išėjimą.